apylygiai rungtynių pradžia, po to varžovai leidote pabėgti. Kaip tai paaiškinti? Nu mes, nežinau, jau pirmam kelny 32 taškus prasileidom. Trečiam kelny išėjom, atrodo, kaip ir esam varžybose, minus 8 taškai, bandom žaisti, turim iki bonuso dvi baudas ir negalim. Tris iš eilės, iš eilutės momentų laisvi iš pakrepšio. Vieną taką, antrą taką, trečią, pasiėmėm taimautą, išeinam tas pats. Aišku, patys kažkiek susinervavom, ten vieną nesportinę, ten aš po to techninę gavau ir pabėgo ir tą 18 taškų ir nebesugebėjom grįžti dėl varžybas. Tos nesportinės pražangos jūs buvo visos teisingos, kaip jūs manote? Nežinau, ta, kur gavo mano komandos draugas, tai čia tai taip, bet aš kur pirmą gavau, nu nežinau, ant centros tiesiog stabdžiau greitą ir jis net negalvodamas sušilio, turbūt jam tai pasirodė tam teisėjui. Tai jeigu jisai sušilio, reiškia teisingai, nors aš nesutikau, tai va. Tai va, ačiū.